Labas rytas. Atrodo, lyg ir ateina pavasaris jau, bet dar ne pavasaris. Nežinau, nepatinka man to oro temperatūra, kai atrodo gali nusimti striukę, bet po to galiausiai peršalį, tai dabar suprantu, kai mama sakydavo, atsargiai, striukės nenusims, sušalsi. Dabar esu 5 dienas viena, tik su sūneliu, nes vyras išvažiavo komandiruotę. Tai reikia galvoti, ką veikti, prisiplanuoti veiklų visokių. Bet kokiu atveju, mano prioritetas yra išeiti į lauką. Kiekvieną dieną, nesvarbu koks oras. Ir va dabar panašu, kad jau visai niaukėsi, bet vis tiek bandysim dar suspėti. Nuo tos dienos, kai tapau mama, mano visa rutina, nežinau, veido, kremai, makiažas labai pasikeitė. Tai viskas 100 kartų supaprastėjo, bet iš kitos pusės džiaugiuosi. Nežinau, jaučiu iš tikrųjų, kad ir supau daugiau pinigų. Ir mano oda atsigavo be visokių papildomų dalykėlių. Tai va, tai galiu trumpai papasakot, ką darau. Tai kiekvieną dieną, nesvarbu, žiema, vasara, tepuosi SPF kremą. Šitą padovanojo man sesė, mano mylima. Korejietiškas. Tada kiekvieną dieną susišukuoju antakių šiek tiek. Labai paprastai. Nežinau, kažkaip su amžiumi man atrodo, kuo mažiau, man tuo geriau. Ir pastebėjau iš tikrųjų vis tiek. Oda keičiasi ir viską, tai realiai kuo tu daugiau prisidedi makiažo, tuo tave labiau sendina. Tai mano prioritetas iš tikrųjų visą laiką pasidažyti kuo įmanoma minimaliau. Tai va, tada sekantis žingsnis, ką aš darau, visada naudoju skaistalus, kad suteiktų šiek tiek spalvos. Ypač žiemą, nes aš esu gana baltos odos ir Lietuvoje ypač gyvenant žmonės pastoviai klausdavo, tu sergi, ar tu blogai jautiesi? Ne, čia tiesiog mano tokia balta aristokratiška oda. Tai šiek tiek mėgstu pasidažyti skaistalais, kad atrodyčiau gyvesnė, bet irgi, kaip matot, labai nedaug. Ir tada pagrindinis dalykas, akcentas yra lūpų pieštukas. Tai naudoju Charlotte Tilbury, Pillow Talk, irgi sesės dovana, mano sesė geriausia pasaulyje. Nes aš pati savo tiesiog nesipirkčiau jokių kosmetikų ar ten, nežinau, dalykėlių, tai jinai visada mane palepina. Irgi, kaip matot, labai minimaliai, šiek tiek pieštuko. Dede nėra, senelė, dede nėra, tik tu ir mama. Nežinau, ar girdit fonę, bet mano vaikas mokinasi Lietuvos himną, nes man draugė padovanojo tautišką giesmė knygelę, tai tenka ir man prisiminti žodžius, taip, eina viskas, tuoj mama jau baigė. Tai va, čia mano, ir kulminacija himno. Tai va, čia yra mano kasdieninis makiažas, kuris yra žiauriai minimalus, bet skau ypač, kai vasara ateina daugiau saulė, tai tada atrodo iš vis man nieko nereikia. Aš jau net pamiršau tokį dalyką kaip akių tušas, nes jis tikrai yra nereikalingas. Bent jau man. Gerai, dabar eisim į lauką. Taip, viskas, eina mažas. Ir dabar perrengt sūnelį ir eisim į lauką. Kol nelyja. Važiuojam žemyn. Žiūrėkit, kokie liftai kitokie. Baisus manie labai. Ir įdomus faktas, kad Portugalijoje aukštai pradeda skaičiuotis nuo 0. Tai 0 yra pirmas ir mane visat labai sumakaluoja. Gyvenu 4 aukšte, bet šiaip 5. Tai aš esu minėjus praeitose video, kad daug kraustėmės ir pagaliau atsikraustėm į laikinus namus. Laikini, nes gyvensim tik apie metus laiko, gal šiek tiek ilgiau. Bet esmė tame, kad gyvenam prie jūros. Tai realiai aš dabar išėjau su vežimėliu ir yra minutė, gal 2 pait, kur šiek tiek neišneša galva ir iš tikrųjų, kai gyveni tokia lokacija, negali nė dienos neišeiti lauką, nes tiesiog atrodo negali praleisti tokios progos, pabūt prie jūros, vandenyno tiksliau, ne jūros. Ir vis tiek jausmas labai skiriasi prie jūros ir vandenyno, nes ta energetika net kita, vanduo toks stiprus ir bangos ir kvapas, nežinau. Kas nesat buvo prie vandenyno, tai labai tikiuosi kažkada galėsit pabūt. Aš esu leidus vasaras Amerikoje. Su Work and Travel programa, gyvenau New Jersey'e ir aš dabar kaip pagalvoju, paraleliai gal net visai gaunasi, kad gyvenu priešais tą miestą, nežinau, reiks pasižiūrėti žemėlapyje, bet tiesiog esu dabar iš kitos vandenyno pusės, tai irgi taip kartais pereina toks jausmas, koks keistas gyvenimas ir kaip susidėlioja dalykai visokie ir kad, nežinau,
Šiaip aš toks žmogus, kur man vanduo labai svarbu ir visada labai patinka būti prie vandens, ar tai ežeras, ar upė. Taip tikrai labai džiaugiuosi gyvendama čia. Ir kadangi mano sūneliui dabar yra metukai laiko, tai yra, manau, tobulas laikas, nes galim labai daug laiko praleisti gamtoje. Ir nesulaukiu, kada atšils orai. Bet net ir dabar atrodo, kad balandis yra +15, tai tikrai galima ir vaikščioti, leisti smagiai laiką. Problema tokia tik tai, kad miestai, kurie yra prie pat vandenyno, kiekvieną žiemą labai nukenčia, nes vanduo pašėlsta. Jie užpila realiai pirmą, antrą eilę pastatų, gatvių ir visas va čia dabar tokį parodysiu. Visur yra gana apteršta, dar nesutvarkyta, pilna akmenukų, smėlio. Bet realiai jau nuo dabar balandžio kovo visur stovi sunkvežimiai, iš naujo bando tvarkyti paplūdimį, bet realiai šiaip, kai kalbėjau su savo vyru ir žmonėmis, kurie čia gyveno, anksčiau šitas paplūdimys tęsdavosi ten ilgiausiai, galėdavo, kol daitum iki vandens, o jis dabar yra labai sutrumpėjęs, realiai iš vis nebėra jo. Tai tas iš tikrųjų liūdna, bet yra kaip yra. Tai va, o šiaip visą laiką man patinka ateiti į kopas, kurios tęsiasi kilometrais ir yra be galo gražu ir ramu ir tiesiog pabūti, susikaupti, pamedituoti akimirką kitą ir tiesiog sugerti visą šitą gėrį save. Tai va, o dar noriu paklausti, gal kas iš jūsų esat keliavę su kemperiais, nes aš norėčiau šią vasarą pakeliauti po Portugaliją, nes manau, kad būnant vasarą tokioje šalyje tikrai nėra reikalo kažkur keliauti kitur. Bet neturiu patirties tame visiškai. Ir norėjau paklausti, jeigu tu keliauji su kemperiu, ar būtina parkuotis yra kempinge, ar gali tiesiog sustoti kažkokiose aikštelėse, nes jeigu ten jūsų kemperiai yra elektra, vanduo, tai labai būtų įdomu išgirsti. Nes vien čia aplink Šiaurės Portugaliją yra pilna nuostabių kempingų su aikštelėm, net baseinai yra padaryti, kur, nemanau, kad yra būtinybė, bet tiesiog tikrai puikios sąlygos ir nuostabi gamta, tai labai norėčiau pakeliauti. Bet šiaip paėmus man labai gera gyventi tokia maža miestelėje, labai susidėlioja viskas ir išsigrynini, kas tu esi, nes aš kai gyvenau Londone daug metų buvau, nežinau, dar dirbau toj mados industrijai, kur ten tikrai gyvenimas verda. Ir šiaip visos socialinės medijos, aš dažnai pagalvoju, kas tu esi, be jokių trendų, be jokių rūbų, be jokių nieko, kaip tu save apibrėžtum kaip žmogų. Ir kai gyvenu mažą miestelį, tai iš tikrųjų daug mažiau įsileidžiu pinigų, kas yra privalumas dėl to, kad realiai nėra jų kur leisti ir nekyla pagundų, nes aš atsimenu, kai būni dideliame mieste, tu pastovi, tau to reikia, ano reikia, tai ten nauji batai, tai tas anas, o kur čia realiai tiek turi, tiek užtenka ir tas man atneša tokią ramybę ir kur galiu susifokusuoti ties kitais dalykais, kurie iš tikrųjų man svarbus, tokie kaip kūryba, buvimas mama, kokias vertybės noriu įdiegti savo vaikui, tai tas labai man gera ir patinka. Ir irgi kažkada čia galvojau, kad aš visą gyvenimą tokia buvau kovotoja ir kažką įrodyti norėdavau. Ir nuo vaikystės buvau užsibrėžus, kad noriu dirbti didelėje korporacijoje. Ir aš visą to pasiekiau. Ir gyvenau Londone, ir kitose didelėse miestuose. Ir dirbau darbus, apie kuriuos kiti gal tik pasvajot galėtų ir dažnai net jausdavausi, kad užimu kažkieno kitą vietą gal, nes kažkas gal labiau vertintų. Ir tiesiog visą gyvenimą man kūnas siuntė signalus tokius kaip nerimas, mitybos sutrikimai, depresijos, žodžiu. Visa puokštė ligų būdavo pastoviai ir atrodo, aš vis tiek pušindavau iš visų jėgų, bandydavau kažką įrodyti, kad čia viskas gerai. Ir šiaip dar esu ėjus ir į terapiją ir viską. Ir vieną kartą mano terapeutė sakė, Rūta, tu gal kartais pagalvoji, kad ne tavy problema, čia ne tu bloga, kad tau nepavyksta į tą korporacinį gyvenimą įsiliet, bet tiesiog gal aplinka ne tavo. Ir tą dieną aš turbūt nenorėjau girdėti žodžių, tiesiog praignoravau. Bet dabar visiškai suprantu, ką jin turi omeny, nes pirmą kartą gyvenime mano nervų sistema tokia rami, man taip ramu, taip gera. Ir tada galvoju, gal kitiems žmonėms tai būtų nuobodu. Bet, plakit vežimuką, turiu užstumti, bet man tai yra visiška ramybė ir dėl ko
aš visą gyvenimą kovoju, tu visą gyvenimą kovoji tam, kad tu jaustumės ramus ir kad tau būtų gera širdį. Ir realiai jaučiu, kad esu visai pasiekus tą stadiją ir tiesiog jie mėgaujas. Ir čia atskira tema, gal dar irgi norėjau pakalbėti apie tą visą motinystę, kad motinystė gali būti nuobodi, nes labai daug dienų yra panašių ir tu būni toj būty, užsisuki rutinoj, kas irgi atneša ramybę ir tavo protui leidžia nurimti, nes tu esi tiesiog užsiėmęs, nežinau, ten maisto gamyba, ruoša, namų tvarkymas, žaidimai ir nežinau, sąmoningai kaip mama aš stengiuosi būti kuo mažiau su telefonu aplink savo vaiką. Tai realiai natūraliai naudoju mažiau socialinių medijų visokių ir irgi tik po daug metų, tų visų paskutinių gal 10, kur buvo intensyvus mano karjera, ten crazy gyvenimas visas, žinai. Pirmą kartą jaučiu, kad mano protas nurimo ir atrodo grįžti į tą stadiją, kur būdavau vaikystėje, paauglystėje, kur nebūdavo tų kažkokių pašalinių triukšmų ir tu tiesiog būni akimirkoje ir irgi taip gera. Žodžiu, nežinau, ar kas gali su manim susitapatinti, relaitant, nežinau, kaip tiksliai išverst, bet jeigu gali, tai būtų labai smagu išgirsti, ypač iš tų mamų, ar irgi jaučia, kad motinystė gali būti nuobodu, bet tas nuobodulys iš tikrųjų yra geras dalykas, nes visos tos distrakcijos kaip socialinės medijos yra tam, nes mes kaip žmonės, manau, nebemokam būti nuobodulyje. Ir čia irgi viena iš tų vertybių, tau ranka pavargo atnešti telefoną, viena iš tų vertybių, kurias noriu įdiegti savo vaikui, kad, kaip sako vaikui, nereikia kažkokių distrakcijų, ten telefonų ar begalinių žaislų, jiems reikia būti tam nuobodulyje, nes tada jie pradeda kurti, tada pradeda veikti jų fantaziją. Tai iš tikrųjų dabar irgi aš labai riboju žaislų skaičių savo sūneliui. Ir nežinau, kai aš matau, kai jam jau darosi nuobodu, jis tada pradeda daryti dalykus kūrybingai, kitaip žaisti ir visą kitą. Ir kai jis jau pradės daugiau šnekėti, aš tikrai skatinsiu tą ir švęsiu ir sakysiu, kad jeigu žinot, kai vaikas ateina ir paskundžia, mama, man nuobodu, tai sakysiu, super, valio, dabar tu pradėsi kurti ir gali pradėti naudoti savo fantaziją. Tai va, tai čia lygiai taip pat tiek mamom, tiek vaikam. Iš visos patirties aš bandau pasisemti grožio ir mėgautis šituo etapu.